Labas vakaras, sveiki atvykę į Garliavos areną 7bet nacionalinė krepšinio lyga. Jūsų dėmesiu jau netrukus startuos rungtynės tarp Kauno rajono atleto ir Vyčio VDU krepšininkų. Vyčiauskas ir taip pat Simas Irtautas šių rungtynių teisėjai. Yra papildomų šansų taip pat Kumelis. Oi, gražiai, sujudo kamuolys. Taškus renka Augustinas Nikštas. Perimtas kamuolys. Ir štai toks Vyčio VDU startas. Kumelis. Trys taškai. O dar neužtenka Vyčio VDU. Keturi pralaimėjimai iš komentavęs snaiperis. O dabar jis renka taškus iš pokrepšio. Kumelis. Jau penkis kamuolius puolime atsikovojo Kauno rajono atletas. Čia visą dabar tas penketukas, kuris pradėjo rungtynės startę, Vyčio stovykloje yra Rokas Mačiulis netiksliai. O čia lengva duona, metimas iš taip pat aikštėje ir dabar vėluojantis prie Liesio sužaistą laiką. Ačius, du taškai ir pražanga. Atakuoja iš toli, netiksliai. Pradažaisti greitai, koks Kumelio perdavimas, nežiūrint į kiekus. Prašė ir gauna kamuolį. Du varžovai prie jo. Kiekus, oi, sugebėjo išlaviruoti. Jau 13 išmestų metimo. Vyčio atsakas, prašau. Rizmantavičius, Kruzavičius, taip pat Liesis, Daimokas ir liko nepaminėtas tik po žingsnių prašo Zigmantavičius. Arbitrai tą epizodą matė geriau ir tai taip, o sakau. Vingelis, kaip per treniruotę, visiškai laisvas lietui. Remigijus Bardauskas. Turėjo patarimų savo žaidėjams, čia Eimantas Žėlios, Liesis pro šalį. Lieka su devyniais šis krepšininkas, Melis. Gerai, valdo kūną, 2 plus 1. Tas taškų deficitas, 55-66. 3. Arijus Adamauskas. Pagrada. Pats drąsiai nepabijojo aukštesnio varžovo. Perdavimas į kampą yra. Tikslus metimas iš pokrepšio. 15 taškų skiria komandas. Davai vada. Gytis ir Tavičius, 2 taškai ir pražanga. 5 sekundės atakai, Melis pats meta iš toli ir pataiko. Tiek dėl derinių žaidžia Vytis vadovų. O, išdraskyta gynyba, ką jūs lėliu. Čia galiausiai štai taip, ištiksai visas laikas 93-79. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Sveikinimai Vyčiui VDU iškovota pirmoji pergalė šiame 7bet nacionalinės krepšinio lygos sezone.